Pokalbis su dienos svečiu. Prasideda pokalbis su dienos svečiu ir, kaip šiandieną skelbiame, bendraujame su grupės Candy Train bosistu Mindaugu Borisa. Sveikas, Mindaugai. Sveiki. Na ir kągi, pradėkime nuo pat pradžių visą šį pokalbį, o pradžia yra tokia, kaipgi susibūrėte, kaipgi ir kam kilo mintis suburti šią grupę? Na, taip jau nutiko, kad atskiri grupės nariai kažkaip irgi bandė kurti grupės. Buvom visi jauni labai muzikantai ir per pažintis ir atsitiktumus kažkaip visi netyčia susitikom ir po kelių nesėtingų kiekvieno nario individualių bandymų susikurti kažkokią grupę ar bent jau ieškojimų grupės pamatėm, kad vis dėlto tinkam vieni kitiems ir pradėjom muzikuoti. Mhm. Ir kasgi yra grupės nariai pas jūs? Pas mus šiuo metu būgnais groja Arūnas, dainuoja Agnė, klavišiniais groja Greta, o gitara Karolis. Aišku. Na ir vienas įdomus klausimas. Kodėl pasivadinote būtent Candy Train? Tai mes galvojom šitą pavadinimą gan senai, kai reikėjo jo gan greitai, nes artėjo mūsų debiutinis koncertas ir dar šiandien turėjom. Tai dėl neaiškių priežasčių, man atrodo, kad būtų smagu, kad pavadinimą būtų žodis traukinys. Ir dėl būtent kelionės asociacijos. Ir trūko, kaip atrodo, vien traukinys truputėlį toks nuogas pavadinimas, tai jei mes galvojom, kaip jį paįvairinti, tad nuėjom į internetą, į tokį tinklą pavadinimo band name generator, kuris realiai generuoja grupių vardus ir mums prigeneravo tą Candy saldainis. Tai va. Aha, bet įdomus dalykas ir tai, kad na bent jau anglų kalboje Candy gale rašoma ilgoji I, o pas jūs yra dvi E. Kaipgi čia taip? Tai kilo iš vieno kaip sinsų personažo, prižiūrėtojo Vilio ir jo keistos kalbos, nes jis laikų ten sakydo taip gan keistai, would you like to have a candy? Tai žodžiu, čia irgi tokia truputėlė iliuzija į sinsulus. Tai čia kažkokios šiek didelės reikšmės neturi, bet tiesiog mums labai patiko, kaip žiūrėtės Vilius siūlo vaikams saldainius. Supratau. Ir sakyk, ar būtent šis jūsų pavadinimas yra kažkuria prasme susijęs ir su jumis pačiais? Ar atspindi jūsų charakterius apskritai jūsų visos grupės su gyvenimo būda? Na, dėl gyvenimo būdo nežinau, bet nes kaip grupės nariai dabar gyvena gan skirtingus gyvenimus, vieni dirba, kiti mokosi, kiti yra laisvai samdomi galvoksi dizaineriai, o kas bent jau liečia tai, kas mūsų vienia, muzikos kūrimą, tai turi irgi, manau, išsipildo tą aliuziją į kelionę. Tai va. Ir mes savo kūriniais bandom sukurti kažkokį maršrutą. Mhm. Ir kaip sekasi tai daryti? Nu, kaip visą laiką yra ir gerų momentų, ir blogų momentų, yra kai sunku ir lengva. Tai iš esmės, sekasi gerai, nes rašinėjom dabar jau antrą albumą, kuris bus kitoks. Ir dabar minčių prisikaupę, nes labai ilgai sėdėjom studijai ir jau prisikaupę, tai bus, man atrodo, dabar gerasis etapas, kai įėjęs į tos idėjas. Na taip, belieka to tikėtis. Ir kalbant apie muziką, vienas muzikos kritikas jūsų grupės muziką apibūdino labai įdomiai. Jis teigia, kad tai būsena tarp miego ir nemiego. Ar šiuose žodžiuose šiame teiginėje yra tiesos? Da, tiesos yra tikrai nemažai, nes jis, jeigu teisingai pamenu, jis taip pasakė, kai mes išleidom savo debiutinį albumą, kur ir jį, būtent tą albumą mes vadinom Hypno Pompik, tai yra tikras žodis, tikras savoka. Ir jis būtent reiškia tą būseną tarp miego ir nemiego. Ir toje būsenoje žmonės dažniausiai sapnuoja daugiausiai keistus potyrius patiria
ir taip toliau. Tai mum patiko ta prasme ir, ir manau, kad dalis kūrinių albume tą atspindi. Tai mes, aišku, dar pasidieną grojom dalį to albumo, tai manau, kad tikrai yra tikslinga sakyti, kad tas atbūdinimas nu, pataiko. Bet tai nėra kokie nors tai mėgamoja muzika, kur gali savo atsigulėsi lovą pasileisti ją ir ramiai klausyti, ne? Na, nežinau, kaip čia priklauso, koks žmogus ir kokią muziką mėgsta prieš mėgą klausyti, bet kaip mes labai vertinam įvairovę ir viena iš to įvairovės pusė, kad yra irgi ir kūrinių, kurie yra ramus, galima jas klausyti prieš mėgą ir bent jau dabar naujajame albume, tai tie kūriniai yra kiek aktyvesni ir gal. Aišku, yra ir naujame albume ramių dainų, bet iš esmės, ką noriu pasakyti, tiesiog, kad yra įvairovė, yra dalį jų galima klausyti ir trankiai ir ramiai. Tai va. O kalbant apie jūsų muzikos patį stilių, apskritai, kaip būtų galima jį suprasti, na, ne vien išgirdus, bet ir kaip jį būtų galima apibūdinti? Sunkus klausimas, kažkaip pastaruoju metu ir visiem Lietuvos muzikantam ir tiek užsienio sunku įvardinti tą stilių, kurį groja, nes manau, kad kai jau dabar viskas yra sugrota, belieka maišyti stilius, tai mes tuo ir užsienom. O grinai apibūdinti stilių, aš manau, kad galima irgi rasti įvairių elementų tiek kūriniuose, tiek tarkim, jų dalys būna tokios, kaip sakyt, sodrios, na, išpildytos į vieną kažkurią nors stilistinę pusę. Bet iš esmės gal būtų, kaip, jeigu reikėtų apibūdinti mūsų grimo stilių, tai apibūdinčiau kaip tą laviravimą, turbūt. Va taip, manau. Mhm. O galbūt išrasite ir savo naują stilių, kaip manai? Ar viskas jau gal kas labai drąsų būtų vadinti naujų stilium, nes realiai gal tai yra tiesiog kažkokios elementai į kitų stilių, tai galima būtų gal daryti labai ilgą stilių spaudinimą ir jos visus išvardinti. Tai... Supratau. Va. Na kągi, dėkoju už atsakymus tau ir sugrįšime į eterį visai netrukus po keletos muzikinių kūrinių, tad iki greito. Iki. Pokalbis su dienos svečiu. Toliau tęsime pokalbį su dienos svečiu ir primenu, kad šiandienos svečias yra Mindaugas Borisa, būtent grupės Candy Train bosistas. Taigi, Mindaugai, sakė, kaipgi jūsų muzika priima žmonės? Na, vėlgi, man priklauso nuo žmogaus, priklauso nuo skonio. Jeigu jam patinka, tai jam ateigina, jeigu netinka, tai dažniausiai nematum. Bet pasibėjom tokią tendenciją, galima taip pavadinti, kad žmonės vis dėlto, kurie pamato visą kažką gero, jie labai linkia yra užsikabinti ir tapti ištikimais gerbėjais. Ir tokių ištikimų gerbėjų ratas jau yra susidaręs per 4 metus, ar ne? Na, aišku, visada noris, kad jis būtų didesnis ir tie 4 metai buvo tokia gal truputėlį priminę amerikiečius kalnelius, nes buvo daug savęs ieškojimo ir kaip pasakyti, brandžios arba šiuolaikinius kandidėjimus kitaip turėtų, nu, kaip truputėlį kitokie žmonės mėgsta negu pačius pradinius. Mhm. Ir ar jau dabar subrendote, ar jau atradote save? Nu, gal nedaug liko. Mhm. Ir kalbant apie muziką, apie jūsų muziką, kuri yra išties kitokia, kitoks formatas, ir ar ją yra lengva kurti? Mes jau matom dažnai tokius kaip iššūkius, kaip tarkim suderinti kažkokias dvi skirtingas dalis, kurios atrodytų iš pirmo žvilgsnio būtų iš skirtingų kūrinių, tai būna tokių irgi repeticijų, kur didžią dalį užima bergžios pastangas kažką padaryti ir po to tas nušvinta protas ir per paskutinį pusvalandį
po kelių valandų ieškojimų viskas tiesiog susistato į vietas, sukrinta ir gaunasi kūrinys. Na, nebūtinai visas kūrinys, bet tarkim susijungia, va, tų dalys, jau yra ten trečdalis ar panašiai kūrinio. Tai o kaip viskas vyksta, būtent visas šis procesas muzikos kūrimo vyksta, kažkokios tam tikros, tarkime, improvizacijos ir jas paskui bandote sulipdyti ir klausotės, kaip jums tai pavyksta ar nepavyksta, ar tiesiog kažkas kažką rašo ir būtent pagal tas rašliavas, pavadinkime jas, jūs ir bandote kurti. Na, paprastai, kuris nors iš grupės narių, visi iš mūsų turim kažkokių batų minčių, kažkokią melodiją, ritmas, dar kažkas tokio. Būna sugalvota vienas žmogaus, vieni dažniau, kiti rečiau sugalvoja, ir jis atsineša tą melodiją ar na, tą savo idėją iš esmės į repeticiją arba kad gimsta repeticijos metu ir tada tiesiog visi kiti pradedam tada visi improvizuoti, kad visi likusieji sugalvotų ką jiem groti. Aišku, toj idėjai turi už kartą būti užkoduota kažkokia, tarkim, ritmika, natas yra duodamas, duoda tam tikrus rėmus ir paskui visi nariai pradeda ieškoti, kaip geriausiai tilpti į tuos rėmus, kaip jis pasinaudoti geriausiai. Bet tai nėra lengvas darbas. Na, kaip, bet teikia daug malonumo, tai jį labai atperka ir jis neatrodo toks sunkus. Aišku. Bet irgi lygiai tas pats, kas, nežinau, santechnikui liepti, tarkim, taisyti mašiną, jam irgi tai būtų sunku, nors mechanikui išvedžiuoti vamzdžius irgi būtų sunkus darbas, tačiau kiekvienam iš jų daryti savo, na tai, ką jie daro visą gyvenimą, yra kaip ir netoks ir vargas, ir malonumas, tai panašiai ir pas mus, nors gali atrodyti tas kūrybinis procesas sunkus. Bet kadangi reikia kurti muziką, o ne paveikslus, tai jis gan maloniai einasi. Aha, aišku. Na ir pakalbėkime apie jūsų būtent sceninį įvaizdį. Įvaizdis iš ties įdomus, kiek teko matyti iš nuotraukų, mėlynos spalvos plaukai, dažytos vyrų lūpos ir ne tik įdomi, be abejo, ir pati apranga. Tad atskleisk paslapti, kodėl pasirinkote būtent tokį neįprastą sceninį įvaizdį. Na, tai yra susiję truputėlį su tuo, kad mums kaip nepatinka susireikšminimas scenoje arba, tarkim, didelė dalis modernaus sceninio įvaizdžio ar pati ta idėja, kad išvaizda yra svarbiau už patį produktą, pakuoti už produktą svarbiau. Tai mes tokia, na, nežinau. Tai savotiškas galbūt protestas. Jo, tai iš esmės irgi buvo panašu į protestą ir mes visi stengiamės to išvengti ir gal net pasišaipyti iš to bruožo. Tačiau to, kuo toliau, to labiau suprantam, kad gal dauguma, na kaip ne dauguma, bet tikrai nemažai žmonių netaip interpretuoja tą mūsų įvaizdį ir galvojam, gal jį reikėtų atsisakyti to protestavimo. Ir, nežinau, gal nebūti tokiam išsišokėliam. Nes, bet jau kokią nuomonę mes darom, kad daugumai žmonių tai gali, na kaip, vis dėlto jas veikia tas vartotiškas dėsnis, kad jiems svarbu yra ir ta pakuotė, kad tai atmeta, net nepasidomėjo, ko slepiasi už tos pakuotės. Mhm. Tai va, tai planuojam keisti šį faktorių. Aišku. Na, įdomu bus ir be abejo tai išvysti. Ir pakalbėkime apie jūsų planuojamą antrąjį albumą. Ir esate jau išleidę pirmąjį savo albumą, kaip ir minėjai, ir taip pat minėjai, kad dirbate prie antrojo albumo ir teigiate, kad naujasis albumas turėtų pranokti savo pirmtaką. Tad kuo? Na, man visų pirma pastangomis ir dar tuo, kad prie albumo kūrimo prisijungia dar vienas žmogus. Nes anksčiau bent jau, kai kūrėm Vidno Ponto kalbumą, mes tarsi turėjom krūvą kūrinių, kurie buvo neišleisti niekur ir kažkaip norėjosi, kad jie nenuslinktų užmarštin ir kad būtų kažkaip parodyti interneto platybėse. Tad praktiškai
įrašėm, ką turėjom, ir įrašėm gan greitai, ir patį suvedimą skambesį kuriam patys, nors tai iš tiesų yra, na, kaip profesionalų darbas, tai buvo taip, kaip mažas eksperimentas. O kas lietė šį albumą, tai mes skiriam su pirmajam daug daugiau laiko negu pirmajam. Mes jau nuo sausio buvom užsidarę studiją, vis įsirašinėdavom demo įrašus, žiūrėdavom, kas yra blogai atskirti kiekviename instrumente ir jo partijai, jo grojime, ir vis tobulinom tos kūrinius. Kol, na, kaip pačias natas ir visą esmės susistojo tvarkingas vietas savo. O dabar dar taipogi leidžiame ir pirmojo albumo remixų kompiliaciją, ir taip mes atradom dar vieną žmogų, kuris prisijungė prie mūsų komandos. Jis pradžių padarė vieną mūsų kūrinio remixą, mums labai patiko, jam labai patiko, ką mes darom, ir dabar jis yra mūsų produceris, tai yra žmogus lepintis, besislipintis po pseudonimu Exhibitorius, ir na, šiuo metu gyvena Anglijoje, ir kaip mes tiesiog dabar įrašom kūrinį, nusinčiam jam tukus, jisai perklauso, atsinčia savo pataisimus, patarimus, mes vėl įrašom, tada jisai viską suprodusuoja, patikia gražią formą, nu, žodžiu, suformuoja visą tą skambesį. Tai vien dėl šitas albumas yra daug labiau išpildytas, išieškotas, kruopščiau atrinkti, ir tie, kurie buvo silpnesni, mes prie jų rimtai padirbėjom ir pagerinom smarkiai, na, kaip sakyt, perkeliam juos į tą patį lygį, kaip ir tie mūsų auksiniai gabalai, taip vadinkim. O kada pristatysite visuomenį savo naująjį albumą? Kada tikėtis jo? Baisu dabar pasakyti, nes vėlgi nenorim kartuoti tas pačios klaidos, kaip padarėm su Hypnopompu kalbų, mes paskelbėm datą išleidimo, kai dar neturėjom jo, tai būdavo irgi beprotiškų dalykų, kad prie tų įrašų apdirbimo sėdėdavom pamainom, tai jų buvo dirbama visą parą iš tiesų, ir aišku, tas turi savų minusų. Bet dabar mes norim pasileisti laiko, tai aš manau, kad tai gal bus vasara, gal birželio pradžioje, bet iš tiesų nemanau, kad reikėtų priimti šitą mano prognozę kaip tikslę. Manau, kad kai jau žinosim, kada išleisim, tai nuvilnis per spaudą ir pasieksiu žinę. Taip, kad ruošitės šokiruoti Lietuvos muzikos padangę, ar ne, su šiuo albumu? Šiandien, kai išleidžiam singlą, dabar jau irgi teko girdėti pabaigtą variantą, tai aš manau, kad bus išsiskiriantis įrašas tikrai iš esančių Lietuvoje. Aišku. Tai va. Na ir įdomu, kokie tie išskirtinumai, ir galbūt šie išskirtinumai bus atskleisti visiems Šiauliuose, nes koncertuosite kaip tik Šiaulių Pogo bare. Tad ar bus galima susirinkusiems tikėtis išgirsti jūsų naujųjų kūrinių, ar juos vis dar slepiate ramiai ir kaupiate albumai? Kaip mes irgi šitų atveju esam truputėlį, kaip sakyt, kitokia, nes mes, kai sukuriam kokį nors naują kūrinį, iš karto grojam gyvai. Taip. Ir realiai dauguma kūrinių, kurie bus albume, jie jau yra pagroti gyvai viename ar kitame koncerte. Tokiu būdu mes juos išbandom, kaip jie veikia publiką, ką tai išdėlės tas grojimas gyvai prieš išleidžiant albumą yra šiokia tokia kaip testas tiem kūriniam ir eksperimentui. Tai, žodžiu, bus ir negirdėtų dalykų, ir bus tokių, kaip sakyti, suredaguotų jau mūsų kūrinių, kurie nuskambės kitaip. Ir manau, tikrai bus įdomu pasiklausyti. Aišku. Na ir tradiciškai, turi puikią progą palinkėti visiems klausytojams su ko nors gražaus, galbūt šilto, mažiau sniego ar panašiai. Tad prašau.
Na tai apie orą gal nekalbėsim ir taip, man atrodo, turim aiškią poziciją šio klausimu. Tai ko labiausiai norėčiau palinkėti klausytant, tai būtent smalsumo. Manau, kad visi žmonės turėtų būti žingeidus ir dabar tikrai patariu visiems žmonėm nepatingėti paspausti kažkokių nuorodų, ypač kas, na, muzikos pavyzdžių, ta prasme, nes galima atrasti visai pašonėje labai įdomios muzikos, ir aš nekalbu apie Candy Train, bet ir tiek pačioje Lietuvoje yra daug muzikos, kuri kažkaip nepasiekia tos visuomenės. Tai vat, reikia būti žingeidžiais ir smalsiais ir suprasti, pamatyti, kiek daug gero vyksta aplinkui. Ačiū tau už linkėjimą ir kągi, primenu, kad šiandieną šioje laidoje kalbėjome su grupės Candy Train bosistu Mindaugu Boriso. Dėkoju tau ir žinoma gero koncerto ir sėkmingo antrojo albumo išleidimo. Iki!